Burnos vėžys yra viena sudėtingiausių onkologinių ligų diagnozių, labai stipriai pakeičianti gyvenimą iki ligos ir tiek gyvenimą po ligos gydymo. Burnos vėžys, aplamai Lietuvoje vėžiai yra nustatomi dažniausiai pusėje atvejų jau pažengusiose stadijose, trečioje ir ketvirtoje stadijoje. Burnos vėžys dažniausiai dėja yra nustatomas, kai jau ligos yra daug, kai liga yra nebe tik tais burnos zonoje, tačiau yra ir pastebimi jos išplitimai už audinių ribų toliau organizme, kas reiškia, kad reikia imti sisteminio gydymo. Ir kitas aspektas yra, kad ta liga yra labai sunkiai nustatoma, diagnozuojama, žmonės nėra įpratę jos atpažinti. Ir ką šioje vietoje svarbu pažymėti, tai yra žmonių budrumą. Kad žmogus, jeigu jis jaučia burnoj kažkokį tais pasikeitusį simptomą, ar žaizdelį, ar tirpimą, ar nejautrumą, ar kažkokį tais skonio pasikeitimą, ar kaip tik skonio nebejutimą, nedelsti ir kuo greičiau kreiptis į gydytojo specialistą. Čia tokio vienareikšmiško atsakymo labai sunku pasakyti, kai bendraudami su pacientais, kokias istorijas mes girdim, kad kai jau kyla įtarimas, pagrįstas įtarimas, tada ligos gydymo kelias būna greitas. Tačiau iki tol, kol pakliūna žmogus pas gydytoją onkologą, tol kelias būna užima kartais ir keletą savaičių tai greitai, tačiau būna ir keletą mėnesių ir kartais ir pusmetį, nes žmonės visų pirma patys nemoka atpažinti, kartais ir kreipusis į šeimos gydytoją dėl kažkokios tais galbūt sukietėjimo burnos zonoj, galvoja ar limfmazgių padidėjimo, galvoja, kad čia gal yra kažkoks peršalimo simptomas, ar koks pūlinukas susidaręs, gydo antibiotikais ir tik po to, po kurio laiko, kai pamato, kad standartiniam gydymui nepasiduoda, pradeda žiūrėti, daryti rentgenologinius tyrimus ir tada, kai jau kyla įtarimas, kad galbūt tai yra onkologija, tada jau dažnai pasirodo, kad ligos yra daug. Kai žmogus išgirsta įtarimą visų pirma, ar ne, visų pirma, turbūt kiekvienam žmogui, kai jau gauna jisai siuntimą į pas gydytoją onkologą arba į vieną iš onkologijos centrų, tas būna išgastis, bandymas galvoti, kad galbūt čia ne, galbūt čia yra neteisinga diagnozė, galbūt man ne vėžys, kiti kaip tik galvoja, viskas jau man vėžys, jau čia bus blogai ir taip toliau. Tai yra labai žmonių reakcijos skirtingos, vieni linkiai ir toliau laikytis to tokio, sakyčiau, teisingos nuostatos, kad kol nėra atlikti biopsija, kol nėra patvirtintos diagnozės įrašytos kaip po galutinė patvirtinta diagnozė, tol galvoti, kad tai jau yra onkologinė liga, neverta. Nes onkologinė liga jinai nustato ne rentgenologiniai tyrimai, ne apčiuopa, o nustato būtent patologinis tyrimas, kai jau yra pasakoma, ar tai piktybinės ląstelės ar nepiktybinės ląstelės. Po to jau, kai yra žmogus žino diagnozę, tai vėlgi yra labai svarbu negalvoti, kaip čia man bus, negalvoti apie pačias blogiausias išeitis, tačiau išties galvoti, kaip keisti gyvenimą, kad jau reikia kryptingai imtis kartu su gydytojais bendro tikslo, pradėti judėti gydymo link ir sveikimo link. Ir išties, ką mes matom, kad žmonės, pacientai, kurie yra įsitraukę į savo gydymo procesą, žino, ko tikėtis, klauso gydymo nurodymų, patys aktyviai dalyvauja, keičia gyvensenai sveikatai palankesnė, jų ir gydymo išeitis būna geresnės. Tuo tarpu žmonės, kurie yra psichologiškai jautresni, galvoja ar ne, kad vat, jau čia ir man nuskambėjo, čia jau tikrai nesvarbu, čia tik sako, kad kiti pasveiksta, bando per kiekvieną vizitą išklausti, tai kiek man liko, kokios mano prognozės, kitų klausinėja, kokios prognozės, tai tų paprastai būna žmonių ir išeitis prastesnės, tačiau ką svarbu pažymėti, kad pagalba yra, nebėra taip, kaip būdavo prieš
5-7 metus, kad nėra nei kvalifikuoto specialistų pagalbos, nei nėra pacientų grupių. Ir mes, būdami pagalbos onkologiniam ligoniam asociacija, tiek jau pas mus yra, visų pirma, teikiam praktinę pagalbą, žmonės kviečiam tapti bendruomenės nariais, pasimti polą kortelę, kurią turėdami žmonės gauna tiek tokį palaikymą, gali gauti aibę paslaugų, tarp kurių yra ir psichologo konsultacijos, dietologo konsultacijos, teisininko konsultacijos. Ir ką labai norim svarbu pažymėti, kad onkologinė liga ištinka ne tik žmogų, ištinka visą šeimą. Nes pakankamai dažnai būna, kad ypač burnos vėžys nuskamba gana jaunam žmogui, kuris yra darbingas, o gydymas yra agresyvus ir dažnai netrumpai trunkantis. Tai žmogui atrodo, kaip čia dabar bus, kaip pasikeis mūsų šeimos pajamos, ar mes galėsim leisti savo už vieną ar kitą dalyką. Tai apima netikrumas visą šeimą. Ir labai svarbu, kad kreiptųsi ne tik pacientas, bet ir jo artimieji psichologinės pagalbos. Tai tiek mes kaip Pola teikiam tą psichologinę pagalbą, tiek ir onkologijos centruose visuose pagrindiniuose yra psichologai dirbantis, kurie gali padėti žmogui surasti tą emocinę pusiausvyrą. Keičiasi visų pirma kasdienybės rutina, nes neišvengiamai, kai jau nustatoma liga, pradedamas gydymas. Yra Lietuvoje nustatyti algoritmai, kad nustačius nuo diagnozės nustatymo iki gydymo pradėjimo turi praeiti ne daugiau kaip mėnuo. 2 savaitės priklausomai nuo tam tikro ar ne ligos lokalizacijos išplitimo. Tai visų pirma ar ne pradedamas aktyvus gydymas. O gydymas tai nėra vienkartinė procedūra. Dažnai tai yra ir sisteminis gydymas, ir chirurginės intervencijos. Tai kas reiškia, kad tuo gydymo keliu reikės keliauti ne savaitę, ne 2, tačiau būna, turim pavyzdžių, kai gydymas tęsiasi 5 metus, 6 metus ar netgi visą gyvenimą. Tai išties tas labai stipriai keičia gyvenimą, tiek pačio žmogaus, tiek jo šeimos rato. Tačiau gydymą ne visi toleruoja vienodai, ne visiems jis yra vienodai sunkus. Tai yra, mes sakom, vėžys pavadinimas vienas, tačiau vėžio rūšių yra 200. Netgi jeigu ir pavadinsi tas pats burnos vėžys, jisai gali būti gleivinių, dantenų, burnų ryklės ir taip toliau. Yra daugybė skirtingų lokalizacijų, kurie skirtingai paveikia ir kiekvieno paciento kelias yra skirtingas, todėl yra labai svarbu nebandyti kopijuotis, ar ne, kad tam buvo taip, tai ir man bus taip. Yra labai, ką mes matom iš kitų pavyzdžių, kad žmogui visą laiką yra labai naudinga domėtis sėkmės pavyzdžiais. Ar ne, ir tai, kas va, ta tokia patirtis, kad kitas liga jį veikia, tai yra šį veiksius iš ties labai įkvėpia, tą mes turim ir pacientų gidų programą poloj ir matom, kad žmonės labai linkia to naudotis, ypač vyrai vyram dažnai skambina, nes moteris gal yra labiau linkę pasikalbėti su nepažįstamom ar su naujai susipažinusiai žmonėm prie dienos chemoterapijos skyriaus ar matom labai aktyvų bendravimą socialiniuose tinkluose, tuo tarpu matom, kad vyrai vyram telefonu skambina pakankamai dažnai. Žinai, tiek pasikalbėti apie tai, kas yra gydymas, ar ne, kaip tu reagavai, kaip galimai aš reaguosiu, ar visą laiką pykina, kaip galima nuo pykinimo apsisaugoti, o kaip yra radioterapija, ar jau ten man viską išdegins, ar aš galėsiu valgyti, koks maistas yra, aibė klausimų, kurie paveikia, sakykime, ir tai yra ir žmonėms visą laiką, nors yra gausybė dabar edukacinės medžiagos, tiek mes kaip Pola, tiek kitos organizacijos yra ir videoklipus parengę, ir seminarų įrašai, ir leidinukai. Tačiau tas gyvas pavyzdys iš gyvenančio žmogaus, kuris ėjo tuo pačiu ligos keliu, jisai visą laiką yra toks skatinantis, paraginantis ir atrodo tikresnis. Tai labai svarbu, kad tie žmonės tos pagalbos ieškotų tarptų žmonių, kurie yra jau paruošti. Tai ir matom, kad tas veikia. Kita vertus, ar ne, jau
po gydymo nebūtinai reiškia, kad žmogus nebegalės dirbti gydymo metu. Tikrai turim pavyzdžių, kai žmonės netgi per chemoterapiją atlaiko 2 valandas chemoterapiją ir važiuoja į darbą. Atlaiko radioterapijos seansų yra labai, sakykime, jie dažni. Ten reikia kelias savaitės, kiekvieną dieną po keletą minučių nueiti, tačiau yra dalis pacientų jaučiasi pakankamai stiprus ir toliau keliauja į darbą ir dirba nuotoliu. Svarbu ir pažymėti, kad onkologiniai pacientai turi ir tokią teisę, galimybę prašyti darbdavio leisti daugiau darbo laiko dirbti nuotoliu, pasimti atostogas dėl savo sveikatos būklės ir dalis žmonių tuo naudojasi. Tai vėlgi norėčiau pakviesti žmonės, kurie susidūrė su ligos diagnoze ir nežino, kas jiem priklauso, irgi gali kreiptis į mūsų teisininkų pagalbą, kurie ir pasako, ko gali tikėtis. Ar, sakykime, nes tikrai yra dalis darbdavių yra labai geranoriški ir labai linkę padėti ir kaip tik klausia, kuo aš galiu tau padėti, kuo galiu būti naudingas. Dalis kaip tik taip pat jiem ištinka nežinomybė, galvoja, o Jėzau, aš čia jau 3 metus man žmogaus nebus, tai reikia jį pakeisti, gal jis taip pat gali išeiti, gali pereiti į kitą poziciją, kad aš galėčiau kitą žmogą įdarbinti. Kai irgi yra viskas pas mus labai reglamentuota žmogaus naudai ir turim daug pavyzdžių, kai patarti teisininkų žmonės išties sau susideri ir su darbdaviu palankesnės darbo sąlygas arba palankesnės išėjimo iš darbo sąlygas. Finansinė parama, jinai yra daug kam aktuali ir reikia labai aspektų yra skirtingų, nes labai priklauso nuo to, ar žmogus iki ligos diagnozės tai dirbo pagal darbo sutartį, ar dirbo savarankiškai, turėjo individualios veiklos pažymėjimą ar verslo liudijimą. Priklausomai nuo to, jo finansinė situacija gydymosi metu yra skirtinga. Tai toje vietoje irgi žmogui sunku susigaudyti, yra ir gydymo centruose socialiniai darbuotojai, kurie gali atsakyti dalį klausimų, tačiau kartais reikia ir specializuotos pagalbos žinoti, ar ne, kiek galim mes matom iš pacientų užklausų, kiek man gali būti tęsiamas biuletenis, ar jisai gali būti tęsiamas, tarkim, metus laiko, nes jisai standartiškai ten yra iki 1,5 metų. Tai iš tiesų klausimų yra įvairių ir tikrai tą svarbu žinoti, kad gali būti biuletenis tęsiamas ir metus laiko, gali yra situacijų, kai žmogus, jeigu dirbo savarankiškai, jam yra naudinga anksčiau nusistatyti, tai anksčiau buvo neįgalumas, dabar yra dalyvumo lygis, vėl yra kriterijai, kada galima kreiptis. Šalia tos tokios jau sisteminės pagalbos yra ir ad hoc pagalba, socialinės išmokos, vienkartinėm išmokom dar, kurios vadinasi, dėl kurių reikia kreiptis į savivaldybę pagal gyvenamąją vietą. Vėlgi, kiek yra savivaldybių, tiek yra skirtingų tvarkų. Ir vėlgi susiduriam su situacijų, kad dalis žmonių, tarkim, žino, kad gydymas egzistuoja, bet Lietuvoje tas gydymas jisai šiuo metu nekompensuojamas. Ir ką jam tuo atveju daryti? Sakykim, žinoti, kad jam reikės keli metai gydymo, kurio mėnesio kaina yra 3000 eurų ar 4000 eurų. Tikrai labai labai retas žmogus turi tiek santaupų ar visa šeima turi tiek santaupų, kad galėtų leisti savo pajėgumais. Tai vėlgi tada yra susikloščiusi praktika, patirtis, kad viena vertus galima kreiptis į tam tikras fondus, kampanijas, farmacinės kampanijas, kad įtrauktų vilties programas ar įtrauktų į kokį mokslinį tyrimą egzistuojantį, galbūt pacientas tinka. Ir galbūt netgi yra tokių vat variantų ir mes esam padėję irgi žmonėms įsisteigti patiems savo vartų fondą, aktyviai pritraukti lėšas, kurį naudoti savo ar artimojo gydymui. Svarbu iš tikrųjų žinoti, kaip įsitraukti savo gydymo procesą, ar ne, kad nebūti tuo, aš atėjau, dabar mane gydykit. Išties, vat, pacientų dalis yra tokių, kad visiškai pasikliauna gydytojai. Sako, kodėl manęs klausia, vat, pasako, yra toks gydymas, yra kitoks gydymas ir manęs klausia, tai kaip jūs norėtumėt, kodėl manęs klausia, tai aš pasakiau, aš pas jūs atėjau, jūs mane ir gydykit. Tai šituo atveju yra svarbu, kad medicina juda į priekį ir kiekvienas jisai gydymo alternatyva, jinai turi tiek savo privalumus, tiek trūkumus. Tarkim, ir ta pati chemoterapija, jinai gali būti skiriama diena iš dienos, keletą savaičių, jinai gali būti skiriama kelias dienas stipresnė, daroma pertrauka ir vėl tai čia labai priklauso nuo žmogaus. Jeigu žmogus gyvena iš
šalia onkologijos centro, jam patogu atvykti kiekvieną dieną. Jeigu žmogus gyvena per didesnį atstumą, jam patogiau atvykti gal rečiau, tačiau po to turėti didesnę pertrauką. Tai todėl yra klausima, bet žmogui priimti sprendimą motivuotą, kad jisai ne tai sakytų, ai, kiek variantų, tai aš trečią renkuosi. Labai svarbu, kad taip nebūtų, tai vėlgi reikalauja žmogaus didelių vidinių resursų, kad jis turi domėtis apie savo ligą, išmanyti apie skirtingas tuos pasirinkimo pliusus ir minusus. Ir tai yra ne vien tik tais apie kažkokią tais taktikas, tačiau yra ir apie gyvenseną, ir apie ko paklausti gydytojo, kur pasižymėti, ką užsirašyti. Tai mes visų pirma labai rekomenduojam visiems į kiekvieną vizitą neiti vienam. Tai pirmas turbūt patarimas būtų tiem žmonėm, kuriuos ištinka onkologinės ligos diagnozė, tai pasirūpinti, kad pats pacientas neitų vienas, jam paprašyti nebūtinai šeimos nario. Mes matom ypač vyresni žmonės, dažnai dabar gyvena, kad artimieji yra užsienyje. Tačiau galim paprašyti draugės, kaimyno, neiti vienam. Kodėl? Todėl, kad yra mokslo įrodyta, kad kai žmogus ateina stresinį būseną, jis 10% informacijos tik atsimena. Tai, o tiek yra per mažai, nes ypač pirmas vizitas, antras vizitas, jisai gydytojas pateikia puokštę klausimų ir puokštę informacijos. Tai įsiminti viską yra labai sudėtinga. Jau kai ateisi dviese, tai vienas įsimins vieną aspektą, kitas kitą aspektą. Perklausti, iš anksto pagalvoti, kokie klausimai gali būti uždadami ir juos užsirašyti. Tai vat ir atsakymus irgi gydytojo užsirašyti. Tai yra irgi tarp mūsų informacijos pola.lt ir tinklapyje prieš vėžį. Labai daug praktinių patarimų, kokius klausimus užduoti, turėti vieną bloknotą ir paskirti jį vizitam pas gydytoją, kad visą laiką matytumėt, kokie klausimai buvo, kokie atsakymai buvo pateikti, turėti irgi aplankalą, kur galbūt savo ir gydymo išrašus susisekti visus ir atsakymus. Tyrimo kažkokius ten būna įrašomi juos beraktus, viską turėti vienoje vietoje, kad ta informacija būtų pasiekiama, nes dėja dažnai Lietuvoje situacija yra tokia, kad mes informacinę sistemą sveikatą turim, tačiau gydymo įstaigos turi savo sistemas ir ne visą laiką jos viena su kita komunikuoja ir tikrai yra buvę pavyzdžių, kai žmonės nuvažiuoja kokiam tyrimui ir negali jo atlikti, nes nemato sistemoje duomenų. Tai visą laiką yra svarbu atvykti ir pačiam pasiruošus nuolat tą informaciją toliau domėtis, ar ne domėtis, skaityti, užduoti klausimus, susirasti žmonių, kurie taip pat ėjo tuo ligos keliu, tiek iš jų semtis įkvėpimo, tiek tokių, sakykime, pavyzdžių. Be abejo, reikia galvoti ir apie gyvensenos pokyčius. Ką mes matom, kad pacientai yra labai linkę keisti mitybą, ar ne, ir nuo ten cukraus atsisakymo, baltų miltų produktų atsisakymo, iki kai dalis ten visiškai kardinaliai pradeda keisti mitybą. Tai čia šitoj vietoj norisi ką pasakyti, kad geriau nereikia drastiškų pokyčių. Žmogui tai yra jau onkologinės ligos išbandymas, jisai yra didelis, didelis iššūkis. Ir dabar moksliniai tyrimai ką rodo, kad yra labai svarbu žmogaus pastovus kūno svoris. Labai svarbu, kad dar ne nuo diagnozės nustatymo iki gydymo pradėjimo nebūtų taip, kad žmogus nu ir taip ar ne stresas jį vargina, nebenori valgyti, taip pat dar pakeičia mitybą, atsisako tam tikrų produktų ir svoris stipriai nukrenta, dėl ko galbūt po to ir gydymą sunku taikyti. Tačiau yra vat, pasirinkti sveikesnę mitybą, daugiau įtraukiant daržovių, kreiptis į dietologo konsultaciją. Dabar vėlgi dietologai dirba tiek gydymo centruose, tiek yra ir pacientų organizacijos. Mūsų pola teikiam dietologo konsultacijas, kur žmogus gauna atsakymus į jiem rūpimus klausimus, priklausomai nuo jo situacijos patarimus, nes ypač burnos vėžio atveju, kur gydymas dažnai apima tą ir tokį burnos gleivinės išopėjimus, ar ne kažkokius seilių mažesnius patyrimus. Maistas yra labai svarbu, kaip jį paruošti, ne tiek svarbu pats maistas, tačiau kaip jį paruošti, kokios temperatūros, kokios konsistencijos, kad valgyti būtų paprasčiau. Ir ar gerti, ką, kažkoks karštis, kokios papildomos priemonės, jų yra dabar labai daug, tačiau dalis žmonių tikisi, kad vat ateisiu pas onkologą ir jisai atsakys į visus klausimus. Onkologas jisai turi 15 minučių vienam pacientui. Per tą 15 minučių reikia ir apžvelgti
tyrimo rezultatus, pasižiūrėti su bendra būklė, ką jam galima skirti, su juo pasikalbėti, yra tikrai tos minutės pralekia. Todėl yra labai svarbu tą pagalbą žmogui irgi galvoti, kur jisai gali iš kitur gauti. Iš aišku, ne kažkur pasiskaitęs, nes pačiam įsivedus į Google į paieškos sistemą yra susigaudyti tarp šimtų pateikiamų atsakymų labai sudėtinga, kas yra čia. Man atrodo, sako, kad mėgsi tai. Vat yra iš tų pavyzdžių, iš ties dalis sako, kad nu, aš tai, ta prasme, jau čia blogai, aš pasiskaičiau ir tikrai čia labai blogai. Tai, matyt, vėl tos paieškos sistemos jos veikia taip, kad nebūtinai geriausios pavyzdžius rodo. Kas ką mes matom, paradoksalu, kad daugelis žmonių baigusių gydymą į gyvenimą paneria visiškai naujai, priima tą gyvenimą kaip dovaną, kaip dar vieną šansą ir pradeda gyventi tą tokią, kaip mes visi sakom, gyvenk tą dieną kaip paskutinę. Tai labai dažnai sudėtingą gydymą praėję žmonės, tai tą taisyklę įdėgia į savo gyvenimus. Ir jie ne tik gyvena patys tą kiekvieną dieną kaip paskutinę, bet ir užkrečia savo pavyzdžių tą gyventi taip ir kitus. Yra pavyzdžių labai įvairių, daliai pacientų po gydymo. Iš ties gydymas labai traumuojantis būna, pasikeičia, daliai reikia, turim pavyzdžių, reikia ir veido protezus dėti, ar žandikaulis būna paveikiamas, ar dideli kažkoks gomurio pakitimai, ar išvaizda pasikeičia, ar vidaus organai pasikeičia. Tai dėl fizinio diskomforto visų pirma reikia sutvarkyti fizinį diskomfortą keliančius simptomus, kas užtrunka laiko ir tai žmonėms prioritetas numeris vienas, atsikratyti fizinį skausmą, fizinį nepatogumą sukeliančius simptomus, o šalia to dažnai dar reikia psichologo pagalbos arba jau po to reikia psichologo pagalbos, kaip mane priimti, man save priimti su naujais pokyčiais. Trečias dalykas, kadangi onkologinė liga aktyvų gydymą baigus, dar būna stebėsenos laikotarpis. Ir po to stebėsenos laikotarpiu vėlgi daug pacientų sako, man prieš kiekvieną patikrinimą aš negaliu naktį miegoti, ką man nustatys, gal vėl liga grįžo. Ir tas toks natūralus nerimo jausmas, nes žmogus jau kartą patyręs gydymą, išgyvenęs tą kelią, nebenori dar kartą jo eiti. Tai tas nerimas yra labai natūralu, tai viena vertus yra galima su kitais pacientais, pacientų grupė, su savanoriais kalbėtis, pasidalinti tuo nerimu, kitas kreiptis ir profesionalios pagalbos ir kartais nebijoti yra atveju, kai reikia ir psichiatro pagalbos ir dalis vat, mūsų pacientų dalinasi, drąsina vieni kitus, jūs sako, nebijokit. Sako, man tikrai būna tokie nerimo priepoliai, aš negaliu nieko su savim padaryti, pasidarau nedarbingas, aš kreipiuosi pas specialistą, paskiria vaistų, aš sugeriu 2 savaites ir vėl man gerai. Ir jeigu pajaučiu, kad vėl artėja tas išgyvenimo periodas, aš vėl kreipiuosi ir vėl man padeda. Tai vat labai svarbu nestigmatizuoti savęs, žinoti, kad pagalba yra natūralu, kaip pirmas iki išgirsti diagnozę, šalia normalaus gyvenimo, jeigu rate nėra kitų pacientų, tu neįsivaizduoji. Nei kokia pagalba egzistuoja, nei kur kreiptis, nei ko ieškotis. Tai žinoti, kad vat yra organizacija, polo.lt, matysit kontaktus, žinoti, kad yra tie vartai, pro kuriuos galima įeiti ir tada jau tą pagalbą jūs suras. Aš visą laiką labai mėgstu žmonėm kartoti, kad reikia gyvenimus įsiviesti paprastą taisyklę. Gimtadieniui pasidovanoti dovaną savo profilaktinį sveikatos patikrinimą. Nes mūsų gyvenimo ritmas yra toks greitas, kad atrodo, na, aš pasitikrinsiu sveikatą, rytoj užsirašysiu. Tas rytoj bėga mėno, savaitė po savaitės ir žiūri jau vėl nauji metai. Tai fiksuotis, kad artėja gimtadienius, ruošiatės pažymėjimui vienai par kitaip, įsitraukite savo kalendorių sveikatos patikrinimą. Tai, kas yra kraujo tyrimų pasidarymų, burnos sveikatos, burnos higiena ir elemento, tie dalykai, kurie visų pirma, tai dažniausiai atveda nuraminimą, kad yra viskas tvarkoj, aš vėl esu sveikas iki kitų metų. Jeigu jums bus nustatyta kažkas dalis žmonių, ypač vyrai sako, aš nevaikštau pas gydytoją, nes man dar ką nors nustatys.
Tai išties, jeigu profilaktiniu metu yra nustatomas kažkoks tais pakitimas, tai yra irgi verta šauti šampaną, nes jum nustatė anksčiau, negu jūs būtumėt neatėję. Tai bet kokiu atveju tas dovana savo gimtadienio proga, tai yra proga atšvęsti, nes arba jūs būsit nuramintas, arba diagnozę sužinosit anksčiau, negu būtumėt sužinoję ir jūsų išeitis bus gerokai geresnis.